Praeitą kartą sulaukime be galo daug gražių ir teigiamų komentarų, todėl keliaujame į Vilniaus gatves ir filmuojame antrą laidą, kurioje kalbėsime apie pasimatymus. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų. Bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Kokia buvo keisčiausia patirtis su pasimatymu? Gal atėjo su mama ar su tėčiu, ar nežinau, kas įvyko, bet koks buvo pats keisčiausias ir įsimintiniausias pasimatymas, kurį turėjote? Susitikau ir nelabai patiko iš karto. Kas dabar pirmas dalykas šovė įsigalvo, tai kad blogą pasidarė merginai. Aš šnekėjau, kažką ten pasakau, jie tiesiog supykino ir jinai išvažiavo namo. Nežinau, nuo manęs ar aš šiaip. Ar čia buvo pabėgimo planas? Jo, galbūt pabėgimo planas buvo, tai nesu tikras. Įdomesnis, kad tiesiog iš tolo pamačiau žmogų ir nusprendžiau nebeiti tą pasimatymą. Ai, tai buvo, papasakai, tai palaukit atėjo, ėjo žmogus, jūs pamatėte. Ne, ėjo, mes buvom iš anksto susitarę susitikti, bet kažkaip tais laikais dar nebuvo internetu, tai vyko telefonu ir kažkokią vietą suderinom, kur turim susitikti, bet aš iš tolo supratau, kad šitas žmogus manęs laukia ir nusprendžiau, kad ne. Tikriausiai, kai pažadėjo man papasakot apie būdą, kaip uždirbti milijoną. Aha, ar papasakojo? Ne. Tai dar ne milijonierė? Ne, deja. Tai tiesiog susitikau su vaikinu, susitarėm kavos atsigerti ir jisai norėjo mokėti atskirai už kavą, nu to prasme. Jis jūs pakvietė, bet pasiūlė susimokėti atskirai. Buvo labai nejauku. Atėjo žmogus į pasimatymą, nuvažiavom į Trakus, fainai praleidom laiką ir paskui po kokių 4 valandų aš jį pamačiau Gedimino prospektą su kita. O. Ta pačia diena. O jeigu, pavyzdžiui, susipažįstat per pažinčių programėlę, ten gražios nuotraukos su FaceApp'u padarytos, ten taip toliau, ateinat į pasimatymą, o ten visai kitas žmogus, visai netokia, nei figūra, nei išvaizda, nei nieko, ką darytumėt? Tai pabūčiau tą pasimatymą ir antrą kartą nebesustikčiau. Bet būtumėt? Tai jo, tai jau nepavėksi. Tiesiog gal trumpiau kažkaip arba kažką sakai, kad jau reikia eiti ir taip toliau. Nu jo, gal kažkaip paklausčiau jos dėl klausimų. Nežinau. Bet marinuočiau mintis galvoje, žiūrėčiau ką daryti. Nežinau, reiktų žiūrėti momente. Turbūt jeigu įmanoma, tai net neprieičiau. O jeigu jau priejau, tai nu, vis tiek jau pabandyčiau pabendrauti, nu mažu, kažkas pasikeisti. Pasakyčiau tiesiai šviesiai, pasikalbėčiau su juo, pabendraučiau šiaip, sužinotą, čia tas pats žmogus iš bendravimo ir tiek. Ir man jau reikia. Pabūčiau kažkurį laiką ir sakyčiau, kad jau reikia man eiti, turiu reikalų. Skambutis, draugė skambutis. Rašyčiau draugiai, kad gelbėtų. Bet o pačiam žmogui pasakytumėt, kad jis taip negražiai pasielgia? Ne. Nustepčiau, žiauriai nustepčiau. Ir sakyčiau, what? Galbūt reikia prieš einant į pasimatymą, galbūt pasikeis kokiais socialiniais tinklais, nu, kad pažiūrėt, ar čia tas žmogus, ar ne tas, su kuo eina. Pas mus laidoje psichologė Genovaitė sakė, kad netgi būtų labai naudinga pasidaryti video skambutį. Va, taip žinokit, labai gera idėja, aš taip vieną kartą dariau su vienu. Nu, tai buvo iš jo iniciatyva, nes jis laikau, ne, aš Vilniu, tai mes, jisai taip buvo davęs skambutis, buvo okei. Okay. Jo, ir naugau po skambučio. Kaip galvojat, per kurį pasimatymą yra normalu pirmą kartą permiegoti? Nu, tai čia kaip kas nori, bet šitais gali ir per pirmą, gali ir per penktą kokį, nu, aišku, kaip tu nori, jeigu tu žiūri tą žmogų rimčiau, tai gal tu nemiegosi per pirmą. Jeigu nežiūri labai rimtai, tai gali ir per pirmą gal permiegoti. Ai, tai nuo požiūrio į tą partnerį, ne? Jeigu labai patinka, tai geriau palaukti. Nu, aš manau taip. Jeigu yra tas žiežirba, tada... Nežinau, manau, nėra taisyklių kažkokių labai daug. Kiek ilgiausiai lauktumėt? Tiek, kiek reiks, tiek lauksiu. Bet čia greičiausiai turėjom va vieną vaikinuką, kuris sakė, čia labai priklauso nuo to, ar labai patiko. Nu, tai aišku, tai turi būti ryšys. Tai kuo ilgiau, kuo labiau patinka, tuo ilgiau laukit?
Manau logiškai, jo. Ir tas magnetizmas, jisai, manau, naudingas abiem pusėm. Mes turėjom laidoje Genovaitę Petroninę psichologę, kuri sakė, kad normalu yra trečias, ketvirtas pasimatymas, nes reikia ir lovai pasitikrinti, ar partneriai sutampa. Ką jūs apie tai manot? Nu, reikia. Čia irgi svarbu, ta prasme, galbūt tai irgi svarbiau yra. Seksualinis suderinamumas, jisai lygiai taip pat svarbu kaip ir vertybės. Nežinau, čia tiek skirtingų gali būti atveju, turbūt ir gali būti ir pirmas, ir dešimtas, nėra čia taisyklės man. Bet gali būti ir pirmas. Turi tai pajausti tiesiog žmonės, kai labai sumečina ir tu to negali valdyti. Gali būti ir per pirmą. Nežinau, žinokit, negaliu atsakyti. Gal ir visko gali būti. Po 3 mėnesių. Svarbu, ne, nu, galbūt ne po kiek laiko, o kaip intensyviai tas susitikinėjai su žmogum. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Kokie yra pačio kriterijai merginoms, kurie priverčia pasakyti merginai, kad na, susitikime, arba priverčia pakviesti ją į pasimatymą. Yra kažkokie tai pas patį kriterijai? Dantis, gal charakteris? Dantis, tai jo, patinka, kaip būna. Gražus dantis, tada, nu, kad išvaizdi būtų, bet šiaip tai ramius patinka, kad būtų apie ką pašnekėti, padiskutuoti, suprantančios dalykus, emocionalios. Meilė iš pirmo žvilgsnio. Meilė. Nu, tas turi būti tas jausmas tiesiog. Aha. Tai mes galim, manau, prisigalvoti, kai, tipo, man tas toks tiparis, man patinka blondinės, ar man patinka tas ar tas. Bet visa tai nublanksta, kai tu iš tikrųjų kažką pajauti. Ar tu būna pajauti, tu iš esmės neieškai kažkokių tai tų dalykų konkrečių, jie patys tave hitina. Ir jo, mes esam vergai tam, man atrodo. Gal labiausiai tai žmogaus energetika, tas skleidžia mane. Kai tu pajunti, tu tiesiog turi suvaibinti, sumečinti. Nu, aš nenoriu būti banali, kad ten būtų aukštas. Kažkoks turi būti, nu, kažkas, sakau, kažkas. Nes būna, kad visai nesinori eiti, o būna, kad, vat, nori. Į pusėjus laidą aš maniau, kad mes vaikinų iš vis nepakalbinsime, bet pora drąsuolių atsirado. Tad vyrai, būkite drąsesni, nes merginos čia tikrai jūs lenkia. Tai ačiū jums visiems, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad laida jums patiko ir nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro ir aišku paspausti prenumeruoti mygtuko, nes iki 100 000 subscriberių jau visai nedaug. Iki!